Baltųjų bijūnų mylėtojai, šis vaizdo įrašas yra skirtas jums. Noriu jums pristatyti vieną iš senovinių bijūnų veislių Festiva Maxima. Tai beprotiško grožio, beprotiško baltumo bijūnas su rausvomis viduje esančiomis liepsnelėmis, kurios šiais metais nuo per didelės galbūt drėgmės nėra tokios ryškios. Kai būna vasara šiltesnė, karštesnė ir tos liepsnelės iš tikrųjų pradeda matyti stipriau. Tačiau pažiūrėkite, kokio dydžio, kokio grožio yra pats žiedas. Lyginus su delnu, netelpa delne. Visas gražus, visas iškarpytas, kaip plaukęs iš pieno putos, kaip gulbė tiesiog, toks vestuvinis bijūnas. O kaip kvepia, jūs neįsivaizduojate, neina perteikti to kvapo. Aš visada, kai praeinu pro šį krūmą, Festiva Maxima, jis man kvepia jazminais ir netgi dairausi, kurgi tie jazminai čia artimiausi yra. Festiva Maxima turi ir minusų. Pirmas minusas yra, kad patys stiebai apsipylę, sakykime, žiedpumpuriais yra liauni. Todėl reikalingas geros atramos, geras pririšimas. Bandau kažkuo tai irgi juos remti ir vis tiek jie išgula, nes pats krūmas yra labai aukštas. Jam iš tikrųjų jau yra kokie 7 metai ir jis pasiekęs apie 1,50 m. Kitą veislę, augančią šalia Festivos Maximos, aš norėčiau irgi pristatyti. Tai yra nuostabusis Shirley Temple. Pažiūrėkite, iš kokio gražaus, vaiskiai rožinio, tiesiog pastelinės spalvos, štai koks gražuolis išsiskleidžia. Kokio žiedo purėtumas, koks grožis, jo pilnaviduris, nesimato jokių, sakykime, vidinių kuokelių ir piestelės. Dydis yra pagal delną šiek tiek mažesnis negu Festiva Maxima. Patys pumpurai turi tokius dryžiukus, kol išsiskleidžia. Ir kogi norėti? Yra tėvai. Vienas iš tėvų yra mums šalia tas pats žinomas Festiva Maxima. Štai tėvelis, Festiva Maxima. Kitas bijūnas, pavadinimo dabar neprisimenu, bet jis yra taip pat švelniai rožinis. Tikrai nėra barbinės rožinės spalvos, kai man kartais parodo internete, dalinasi nuotraukomis ir sako, štai mūsų Shirley Temple ir įkelia rožinę barbinės spalvos bijūną. Sakau, netiesa. Shirley Temple turi šiek tiek rausvos spalvos, bet tikrai tai yra baltas bijūnas. Jis neturi jokio rausvumo didesnio.